Sveikos merginos, na ką, ruduo už lango ir pradedu dar vieną savaitės video. Tai bus mano darbai, pamatysite, ką aš nuveikiau per tą laiką, kaip man sekėsi ir tiesiog praleiskite gerai savo laiką. Tai ką, pradedam? Na, tai šiandien yra pirmadienis, lapkričio 30 diena. Ir ką, pradedu naują savaitę, šiandien rytoj norėsiu pasiuvinėti pagal šitą ruletę, dėl to, kad dar šitas kryžiuko namų bingo bus trečiadienį tik tai, tai už tai noriu dabar pasiuvinėtas dvi dienas, tai ką man išsuks ruletė. Ir dabar tada pradedam, o su garsu šiandien. Įdomu, norėtųsi vieną aišku kalėdinio darbo, nes dar turiu kalėdinio bingo daug ką suvinėti ir ne kalėdinio darbo. Ir kasgi man, o, naujas darbas bus, tai yra rogės. Kalėdinis bingo rogės. Tikrai ten yra užduotis kažkokia su rogėm. Taip ir vadinas, man atrodo, rogės. Tai čia atsinešiu, parodysiu, kas tai per rinkinys. Dimensions, man atrodo. Ir tada toliau sukam dar kartelį. Dabar reikėtų jau ne kalėdinio, bet kadangi sakau, laukiu bingo, aš galiu pasiuvinėti ir kalėdinį šiandien. Nykštukas. Labai fainas nykštukas. Bet vis dėlto aš norėčiau kažko kito. Gal vis dėlto norėčiau ne kalėdinio. Ir, nu kaip pasakyti, norėčiau gal kalėdinį, bet nenorėčiau vėl naujo pradėtuką. Noriu, jeigu kalėdinis, tai norėčiau tada nepradėti naujo. Nes jau bus šiandien rogės, pradėsiu naują. Rogės labai fainas, labai noriu. Nu va, antrą kartą rogės iškrito. Nu, tai gerai, reiškia šiandien rytoj siuvinėsiu rogės. Ir šiandien rytoj rogę siuvinėsiu, o gal tik šiandien rogę siuvinėsiu ir tada pasimsiu dar elfukę, ko gero taip darysiu, elfukę pasimsiu, o dėl visą ko pasižiūrim, kas dar iškris, o gal ne kalėdinis iškris. Dar kartelį, nes kaip sakiau, aš pradžioj žaidimo noriu, nu kas čia šiandien yra? Senigi sakė, gerai, pabandom čia mes išsukti ir sumaišiau dabar kortas ir pažiūrim dabar, kas čia dabar. Nekrenta nekalėdiniai darbai. Na, o kaip gerai, elfukė. Labai gerai. Elfukė dar kartą iškris. Iškrito, tai taip ir bus, reiškia, suvinėsiu aš tą naujas rogės pradėsiu. Turbūt šiandien tą darbą pradėsiu, o rytoj elfukė tada. Na tai ką, einu atsinešiu naują rinkinuką ir jums parodysiu, kas tai yra ir kaip ten reiks suvinėti. Na va, aš rodau jums kalėdinį bingo, nes iškrito būtent kalėdinis darbas ir tai yra rogės. O rogės čia vat yra konkreti užduotis, tai yra 500 kryželių. Ir kokios gyveno tos rogės, va išėmė iš pakuotės, kad labai nekrebždėtų, tai yra Dimensions rogės. Palaukit, kaip čia parodyti jums geriau. O, geras čia įdėtas kartoniukas, labai faina, kam nors panaudosiu. Baltas kitoj pusėje suskilutė. Rogės Dimensions, tai čia yra, ką čia rašo dar. Taip, 10 cm nuo 8, 10,7 nuo 8,2 cm, aišku, plastikinė kanva, DMC siūlai ir taip toliau. Nu ir žiūrim. Taip, čia va siūliukai. Va, oi. Jie kaip visada mėgsta labai ilgus siūlus, tie pažiūrėkit dabar. Ilgi, va, važiuoja. Labai ilgi siūlai. Va, aš jums suraitysiu dabar. Parodysiu, va. Ilgi siūlai. Šiaip nelabai man patogu tokiais ilgai siuvinėti, nes kol ištraukė, susipainioja iš tos planšetės, kol ištraukė, susipainioja viskas.
Bet šiaip bus spalvos tokios kalėdinės, gražios. Įdėta plastikinė kanva. Tai plastikinė kanva ir schema. Schema, aš aišku negaišiu laiko ir neperinkinėsiu, ko gero schema, pažiūrėsim. O, ir adata dar yra. Įdėta adata. Nu, rodo jums, va, blizga labai, va, adata yra įdėta. Ir schema yra. Dabar pažiūrim, kas čia gero. Jo, schema labai nedidelė. Tai neapsimoka čia perinkinėti. Rodau dabar raktą. Tai nespalvota schema, gana smulkė. Nu, bet kaip nors. Išgyvensiu. Tai pagrinde taip yra, kas čia yra. Pagrinde viskas siuvinėsi kryželiu. Yra, dabar žiūriu čia. Jo, viskas kryželiu siuvinėjasi. Yra, kas čia vadinasi, alternating stitch. Kažkoks tai reiškia brūkšnė, tas, nu, backstitches ar kažkas tokio. Išsiaiškinsiu. Ir dar čia paskutinis yra irgi kažkoks dalykas. Vienu žodžiu, išsiaiškinsiu įgoje, nes va čia va mato turėjo vien kryželiai. Ir žiūriu, dabar jokių blendų nėra, paprastai viskas po vieną siūlą, tai yra šiaip po du siūlus siuvinėjasi, bet po vieną spalvą. Čia va yra tie, man atrodo, čia apvadai vadinami, bekstičius turėtų būti. Ir čia va trikampis, kas čia trikampis yra. Čia dabar pasižiūrintas trikampis. Nelabai šiai matau. Ta ženkliuka kur nors schemoje kažkaip nesimato dabar ant greitojo. Ant greitųjų nesimato to trikampiuko, kuris va čia pažymėtas. O tas matosi. Rutuliukai tie juodi. Tie matosi, tai čia pagal mane bus taip. Balta spalva. Aha. Aišku. Tai bus balta spalva, reikės daryti va su siūlu tas naigytės. Tai aš galvoju, jeigu rasiu baltus karoliukus, panaudosiu va čia. Bus labiau man, nu, kadangi čia nėra jokio blizgesio tam siūlė. Va matot, nėra visi matiniai gražų siūlai. Tai čia aš galvoju panaudoti tada karoliukus, tada gražiai blizgės. Arba pasimsiu kokį nors, jeigu turiu, neatsimenu, blizgantį siūlą. Nepamenu. Turiu, neturiu. Tai aš taip galvoju daryti, ko gero. Tai pradžiai dabar pradėsiu siuvinėti nuo pačios, nuo rogių pačių. Eisiu į viršų ir pažiūrėsiu, kiek man gausis tų padaryti 500 kryželių. 500 kryželių, viskas čia kryželiu siuvinėjasi, tai keliausiu daryti. Ir ko gero, va taip ir darysiu, kad ieškosiu karoliukų. Bet aišku, karoliukai pačiai pabaigoj siuvinėsis. Nu ką, viskas, einu siuvinėt, jau yra dabar, kiek čia tų valandų, 6 vakaro. Dar reikia video įdėti į YouTube'ą, tai ir šiandien sėsiu siuvinėti ir pažiūrėsiu, gal pavyks šiandien padarytos 500 kryželių. Jeigu ne, tai rytoj pabaigsiu ir rytoj pradėsiu tada elfukę. Gerai, iki. Tai šiandien jau yra lapkričio 31 diena ir štai kiek aš padariau kalėdinių rogių Dimensions kolekciją. Tai čia gavosi 530 kryželių ir sustojau, nes noriu toliau kažką kitą siuvinėti ir vat parodysiu, kaip, kadangi neturiu elektroninės schemos, tiesiog nenorėjau gaišti laiko, tai siuvinėjau ir paišau tiesiai ant schemos, kad galėčiau atsiskaityti. Tai va, rogės po truputį juda į priekį. Ir dabar aš eisiu siuvinėti elfukę. Tai trumpai dar parodau, kiek aš turiu dabar elfukės. Ir dabar pradėsiu būtent siuvinėti venu čia. Susibraižyta jau medžiaga yra subraižyta, jo, va, truputį. Reiškia, nuo čia siuvinėsiu ir eisiu vėl link eilės galo. Tai va, šiandien noriu pasiuvinėti, nes rytoj, ko gero, rytoj neišeis, poryt nežinau. Tai va,
Ir lauksiu lapkričio bingo. Pažiūrėsim, kokios bus užduotis. Tai tiek trumpai. Einu siuvinėti. Na tai sveikos. Štai rodo dabar, ką man pavyko išsiuvinėti. Šiandien beje yra sekmadienis, lapkričio 5 diena. Ir kaip suprato turbūt, aš siuvinėjau olfukę dabar visą tą laiką. Tai yra ketvirtadienį truputį, penktadienį, šeštadienį ir šiandien truputį. Ir štai kiek man pavyko išsiuvinėti. Labai džiaugiuosi, kad pavyko išsiuvinėti va štai šitą kepurę. Kepurės kaip čia atbraila. Išsiuvinėjau, čia va truputį, čia va pabaigiau, čia nebuvo rudo šito laikrodžio, laikrodžio kraštelio nebuvo, jodo fono ir va šitą visą kepurytę išsiuvinėjau, nes buvo va iki, nu, ką tik jūs matėte, ne, kiek buvo, tai va šitą visą gabalą ir išsiuvinėjau. Ir kadangi pasirodė jau nuo lapkričio pirmos naujas bingo žaidimas, tai aš su Elfuke pritaikiau 3 užduotis iš karto. Ir padariau 1600 kryželių. Tai labai smagiai siuvinėjusi ir čia va tą juostą rudą jau vieną baigiau. Dabar čia jis toliau mėlyna ir aš dabar galvoju. Kitą kartą kai paimsiu, tai jau kitą savaitę bus, ar man čia tą foną siuvinėti, ar man pradžioj geriau visą tą kepurę išsiuvinėti ir po to foną. Parašykite, kaip jums atrodo, kaip jūs darytumėt. Ar siuvinėtumėt viską iš eilės, va čia tada fono gabaliuką, tada kepurės, ar pradžiai kepurę visą išsiuvinėti ir tada liks tik tai fonas. Ir tiesa, dar čia truputį aš sparnelius, buvo čia praleisti keli kryželiai, tai va truputį sparnelius tos paauginau, bet va čia iki galo nejau, dėl to, kad labai jau nepatogu siektis, plus čia medžiaga labai neįsitempus gerai. Tai va, tai dabar galvosiu, lauksiu jūsų komentarų, kaip jūs darytumėt. Ir tada dar noriu pasidžiaugti su šituo darbu. Spalio mėnesį aš padariau daugiausiai kryželių iš viso per visą jo istoriją. Kaip čia pasakyti? Oi, palaukit, dar pažiūrėsiu, čia pasigrožėkit jo šituo darbu. Aš to pažiūrėsiu. Ai, ne. 22 metais jo. Buvo ir 21-ais nebuvo tokio. Tai vieno žodžio, ką galiu pasakyti, tai tie, kad spalio mėnesį šiemet, va čia parodysiu, aš turiu tokią lentelę pasidarius Excelinę. Ir čia, nu, fokusuoja ar ne? Ir čia aš tiesiog va įsidėjusiu su nuotraukas visas, visų savo darbelių, va parodysiu, tu jum parodysiu. Va, visus darbelius įsidedu, kada kokius pradedu. Čia, kur yra oranžinė spalva nuspalvinta, tai jau pabaigti darbai ir įsirašau, kada pabaigiau darbus. Ir elfukė mano šiemet, per šiuos metus, tai spalio mėnesį daugiausiai padaryti kryžiukų. Tai yra 8997 kryžiukai. O šiai būdavo 3000, 3, čia va 4, 4 truputį daugiau. O va buvo liepa rugpjūtį 0, vasarį irgi 0, tiesiog. Tai va, tai labai džiaugiuosi dideliu ir stipriu rezultatu. Na ką, ir šiandien, kadangi yra jau sekmadienis, bet ar yra vakaras, norėčiau išsukti, išjungsiu gal garsą, norėčiau išsukti dar ruletės biškį. Gal su garsu padarysiu, bus smagiau. Tai vat, tiesiog noriu truputį vėl pajudinti kalėdinį kokį darbą, bet dabar jau, kaip pasakiau, nesakiau, sau pasakiau. Kaip matėte pradžioj filmuko, tai sukau tol, išsukau elfukę, bet dabar jau tiek to. Suksiu, kas iškris, tas iškris. Aišku, labai norėčiau, kad būtų vienas kalėdinis darbas, o vienas nekalėdinis darbas. Bet galbūt vis dėlto, nu, kaip iškris, taip ir darysim. Na va, ir dabar sukam ir žiūrėsim, kas gi bus. Labai įdomu, kas bus. Tai faktas, kad suksiu 2 kartus. Va,
Angelas, labai puiku. Angelą nesenai siuvinėjau, tai va ir galėsiu pritaikyti gal užduotis kokias pasižiūrėsiu. Labai smagiai siuvinėjusi, tuoj atnešiu, parodysiu, kiek aš jo turiu. Ir dar kartą suku, pažiūrėsim, kas gausis. Koks bus antras darbelis ir šiandien vakare aš manau pajudinsiu abu darbus. O, nu va, kaip pagal užsakymą. Kaip pagal užsakymą. Šitą darbą siuvinėsiu, tai reiškia bus taip, kad šiandien pasiuvinėsiu truputį angelo. Pagal užduotį ten bingo, žiūrėsiu, kiek kryžiukų reikės padaryti. Ir paskui imsiu šitą darbą. Jeigu šiandien jo mažai padarysiu, tai reiškia persikel šitas darbas į kitą savaitę. Tai tuoj atsinešiu ir parodysiu, kiek aš jų turiu padarius. Na va, atsinešiu savo angeliuką. Tai dar parodau, kaip jinai atrodys, tas angelas. Tai yra Milhilo rinkinys, originalas. Ir siuvinėjo ant popieriaus, nes tai bus man kaip kalėdinis žaisliukas. Ir va, štai tiek turiu padariusi. Ir dar ką aš turiu, tai aš turiu popierinę schemą ir joje, va, matote, žymiuosi, ką esu išsiuvinėjusi. Dėl to, kad nenorėjau gaišti laiko perrinkimui schemos. Ir aš manau, dabar imsiu, va, siuvinėsiu, va, tą žalią suknelę jos. Viską žalia spalva ir dabar tuo pažiūrėsiu kalėdiniam bingo ir yra, va, 400 žalia spalva. Tai aš tikiuosi, kad čia ir bus tie 400 kryželių, nes nedidelis darbas, bet aš manau, kad bus žalia. Vienu žodžiu, atsiprašau, čia šešėlis kažkoks nuo lempos. Ir dar šita bingo kita, va, kiek aš turiu lapkričio bingo naujas, jau, kaip sakiau, elfuke 3 užpildžiau ir dabar čia yra dizainė kažkas švelnu arba gerumas. Nu tai angelas, tai yra, man tai yra ir švelnumas, ir gerumas, ir nu vis tiek, angelas tai ir yra toksai gėrio simbolis, sakykim, švelnumo, šventumo ir taip toliau. Tai va, tai aš padarysiu su šituo darbu per du bingo eisiu, tai bus ir labai gerai sutampa, kad abu yra 400 kryželių. Tiek žalia spalva, tiek ten tas dizainas, švelnumas arba gerumas. Tai tiek su šituo angelu ir dabar aš jums parodysiu, kiek aš turiu. Tuoj palaukit, atitempsiu. Va. Kiek aš turiu savo šitos merginos, tai dabar pasukus rodau taip, kaip jinai turėtų atrodyti. Nors netelpa man į telefoną, bet aš ją siuvinėju, va dabar pakreipsiu, va taip, jau nekartą rodžiau, aš ją siuvinėju taip, kad man tilptų tiesiog į rėmą. Ir dabar va esu čia, tai liko va šitas gabaliukas kampukas ir vėl tada keliausiu į pradžią eilės ir vėl nuo eilės pradžios vėl siuvinėsiu taip, aš taip siuvinėju. Aš netarau taip, kad va čia išsiuvinėju, tada kylu į viršų ir atgal, o gal pabandyt, net nežinau. Bet galvoju, gal kryželiai, nors tie diksneliais čia, kadangi pusiniai siuvinėju, tai gal didelio skirtumo ir nėra. O gal reiks taip parašyti, padaryti. O, dar vienas klausimas jums, kaip jūs patartumėt siuvinėti? Ar siuvinėti čia pabaigus siuvinėti šitos pusės į kairę, ar vėl iš kairės pradėti siuvinėti dešinę? Tai prašau parašyti. Kaip jums atrodo, kaip geriau siuvinėt. Nu, ir dabar, kol jūs gėrite šituo darbu, tai yra Astos, dar pasakysiu, tai yra Astos schema, nesvarumas vadinasi. Jinai mane kažko, nežinau, užbūrė tokio įdomesnių siužetų, toksai, nežinau, laisvės galbūt siužetas, tas polėkis toksai, nu, labai kažkaip užkabino. Ir aš ilgai negalvodama paėmiu ir nusipirkau. Ir dabar galvoju, vat lapkričio bingo. Tuoj pažiūrėsiu, kuris čia dar tiktų. Vienas iš tokių darbas, kuris procentais mažiausiai padarytas. Turbūt ne. Taip, taip. Trys vienodi čia nėra. Nieko trijų vienodų. Tuoj palaukit, pasižiūrėsiu dabar. Kvadratinės, šventinė miestai, va, galėčiau
čia, kur yra miestai. Nes čia va apačioj, čia gal nelabai, čia dar nesimato, bet va ten bus ateityje, tai tikrai matosi apačioj būtent miestas. Vienas ar du miestas, nežinau. Tai va galiu šitą, arba ruduo, 200. Ir tiesa, jeigu man čia yra 200 iš tų kryžiukų, tai man reikia dvigubai daryti, jau ne kartą sakiau, tai bus 400 diksnelių. Tai gal rudenį pasimsiu 400, tada galėsiu tiesiog pajudinti tą darbą, nes tai nėra mano pagrindinis darbas, bet bus jau kažką padarius. Bet ir miestus, bet jeigu miestus, tada 1000 reikia kryželių. Na, o kalėdiniam šito nelabai turiu kaip pritaikyti turbūt. Dabar žiūriu, šokoladas, vainikas. Jo, nieko negaliu, nes čia vis dėlto ne kalėdinis siužetas, tai vat imsiu tada iš čia bingo, tai dar pagalvosiu, arba ruduo 200, tai bus 400, arba miestai, tai bus tada man 1000 diksnelių, arba čia 400. Nu, žiūrėsiu, kaip seksis. Aišku, iki rytdienos, šiandien vakare aš neišsiuvinėsiu tiek daug, nes dar tą angelą noriu pasiuvinėti, tai ko gero šiandien tik angelą siuvinėsiu, o šitą darbą žiūrėsiu, kaip seksis. Tai tiek, tokia mano savaitė, tokia tiksliau ne savaitė, dar parodysiu aš jums, kaip seksis išsiuvinėti angelą. Tai dar nebaigiu šito video, einu siuvinėti ir parodysiu, kas man pavyko. Na va, štai tiek aš ir padariau savo angelo, tai siuvinėjau viską žalia spalva, keliais atspalviais žalios spalvos ir jau sijonas papilnėjo. Čia yra intarpai, tai čia bus raudonos gėlės, jinai ten laiko gėlytės kažkokias, nelaiko, bet pas ją suknelė papuošta gėlytėmis. Ir kaip man atrodo dabar schema, vat spalvinau kitą spalvą, čia oranžinė, čia tokia geltonai žalia spalvinau, tai ką padariau, nes kitaip neturiu kaip skaičiuoti, tingiu daryti sagą, nes tai yra irgi laiko gaišimas. Ir ką aš dar pasakyti norėjau? Ai, padariau daugiau negu 400 kryželių, tiesiog norėjau pabaigti siūlą, kaip visada. Na ką, mergaitės, tai ką, tai tiek šią savaitę. Laukiu atsakymų į jūsų atsakymų į mano pateiktus klausimus. Spauskite laiką ir susitiksime jau kitą pirmadienį. Ate!